Trečiasis numeris Žirgas Aukselis Kas, su Gerbina Vyslauskaitė Potis, Potis, Who's in front? Who's in front? What number? Ir netrukus matysime finišuojančius sportininkus bei žirgus. Ekipažai išrieda į tiesiąją, kova vyksta nebent dėl antros trečios vietos, tačiau panašu, kad kol kas rezultatas aiškus ir rekomenduojame. Pirmoji vieta, antrasis numeris, Aleksandra. You gave me a pay 40 liters. It was five. No, I said. No, a second.